jūs šiuo metu čia veikiate ir ką skatinate daryti žmonėms, nes matau jūsų kaip ir plakatą, čia kaip ir kažkoks tai mitingas galbūt, ar čia skatinamoji akcija? Mes renkam parašus po peticiją, kurioje bus išdėstyti reikalavimai dėl pensijų indeksavimo, pensijų grąžinimo dirbusiem, dirbantiem ir pensininkų palikuonim, kad jie atgautų pensijas, jeigu numirtų žmogus, buvęs pensininkas. Spalio pirmą dieną rengiamės į mitingą prie vyriausybės rūmų. 11 valandą renkamės ir žygiuojam Gedimino prospektu iki Seimo rūmų. Ir ten įteiksim Seimo pirmininkei arba kanceliarijai savo reikalavimus. Tai vat, o gyvenimas privertė mus kovoti dėl savo socialinio gerbūvio, dėl socialinių teisių. Mes matome, kad mūsų pensijos ne tik tai neauga, kaip visoje Europos Sąjungoje. Mes trečdaliu arba penktadaliu tik gaunam tas pensijas. Graikai šiandien streikuoja, mitinguoja, bet jų pensijos 3 kartus didesnis už mūsų. Taigi mūsų žmonės jau nepasitikė ne tik valdžia, bet ir savimi nepasitikė. Ir sunku kartais suagituoti žmogų, kuris gauna 180 eurų pensijos ir nežino kitos išeities, kaip tik tai laukti savo gyvenimo pabaigos. Tai va, tokie reikalavimai ir man labai norėtųsi, jeigu mane Raseinių žmonės išgirs, kad pagyvenusių žmonių dieną spalio pirmąją, būdami netoli Vilniaus arba Vilniuje, arba žiuodami, susiburtų ir dalyvautų šitoj mūsų akcijoje. Mes manom, kad tik aktyvų žmonės gali kažko išsireikalauti iš valdžios. Valdžia pabuvusi 3 metų Seime arba prie, kaip mes sakom, valdžios lovio pamiršta paprasto žmonės. Jie savo pasikelia atlyginimus, pasikelia ne šimtais, o tūkstančiais ir sako, kad gyvenimas pagerėjo, kad gyvenam geriau, o iš tiesų, kai mes nuskurdinti, pažeminti ir bevilties žmonės. O daug žmonių aktyviai dalyvauja jūsų akcijoje? Na, šiandien jau apie 100 žmonių pasirašė ir aš manau, kad mes iki spalio 1 dienos surinksim keletą tūkstančių ir tai bus akstinas svarstyti pensijų klausimus kartu su pensininkų partija. Visuomeninės pensininkų organizacijos tarnauja valdžios partijom. Socialdemokratai turi pagyvenusių žmonių asociaciją. Bočiai tarnauja konservatoriam. Taigi šitos organizacijos visuomeninės, jas pensininkų partijos, pensininkų reikalų neatstovauja pensininkų, o nori parodyti, kad pensininkų gyvenimas pagerėjo, tai dalyvauja renginiuose, žaidžia žaidimus, dainuoja, linksminasi tą dieną. Mes tą dieną protestuosim ir norėčiau, kad visi žmonės Lietuvoje suprastų, kad jų reikalus atstovauja tik pensininkų partija. O jūs keliausite po visus Raseinių miesto rajonus, kaimelius, ar čia tik tai būtent Raseiniuose? Šiandien mes vieną dieną ir nežinau, jeigu turėsim laiko, mūsų niekas nefinansuoja, kiek galima ir žmonių. Mes neturim jaunų, kurie galėtų pastoviai rinkti arba prisidėti prie tos akcijos. Ten, kaip bado akcijos tesinys, tai mes tą renginį tokį darom visoje Lietuvoje, bet praktiškai
ilgai mes neturim galimybių vienam mieste arba vienam rajone pabuvoti. Norėtųsi visą Lietuvą apvažiuoti ir bandyti įtikinti žmonės, kad jų gyvenimas priklauso nuo jų pačių.